super, tikrai super, tu vasime. Tai buvo daug žinių suteikta ir ta žinias sekėsi naudoti man asmeniškai. Taip, pritaikiau, nu jau kelis dalykus pritaikiau ir dar daugiau planuoju pritaikyti, tai konkrečiai pritaikiau peer-to-peer. Planuoju pritaikyti affiliate ir e-marketingą, e-komerciją, būtent e-shopus, tai tą dar planuoju pasidaryti. Atėjau aš iš viso į tai labai netikėtai, nes tiesiog Brigita papasino, kad na, jis maža kaina studentams ir aš kaip studentė tokia, o, maža kaina, kas čia? Jo, bet kuo toliau skaičiau, to tikrai buvo įdomiau ir tašme, kai aš siekiu tos finansinės finansinės nepriklausomybės, susikurti pasyvių pajamų, tai tiesiog tai iš karto iškliuvo ir tiesiog supratau, kad turiu čia ateiti. Tai rekomenduoju visiems, kurie abejoja dėl to, kad per 7 savaičių iššūkį tu ne vien gauni konkrečius dalykus, ką tau daryti, kad tu pasiektum tą finansinį laisvę, bet ir gauni nu nežmoniškai daug motyvacijos visą tai pradėti ir paspirti tau, nu tiesiog spiri išignai ir sako, eik ir daryk, nes tipo, kitaip neišeis nieko.